Kada susiruošėte groti gitarą, vėlgi iškyla klausimas, o kokią gitarą įsigyti, su kokia geriau groti, kiek jos kainuoja ir kaip čia yra su tom gitarom. Tai su gitarom yra kaip ir su daugumo prekių, yra pradinio lygio gitaros, kurios kainuoja pigiau, jos kainuos plus minus 100 eurų. Galima rasti kažkur internete ir internetiniai parduotuvė už 60 eurų, 70, galima už 100, 120. Esminio labai didelio skirtumo tarp jų nebus, dažniausiai skiriasi gamintojas, truputį dizainas. Nes paskui vidutinio klasės gitaros, jos kainuos apie 200, 300 eurų ir tokios jau profesionalesnės klasės gitaros kainuos 500 eurų ir daugiau. Skirtumas yra tai, kad pigesnės gitaros, jos yra, kaip įsivaizduokite, kad klausote muzikos prie kompiuterio, prisijungia nedidelės kolonėlės plasmatinės. Muziko klausyt galima, bet tembrinio sodrumo ir malonumo jūs nejausite. Taip pat iš tų paprastesnių gitarų nieks nereikalauja, kad jos skambėtų tembriškai labai gražiai, sodriai. Jos gaminamas iš minkštos medienos paprastai ir pažiūrėjus per rozetę, jūs matysite šviesią spalvą medžio. Ar pirkti tokią gitarą, ar pirkti iš karto brangesnę, jūsų sprendimas. Brangesnės gitaros vidutinės klasės, jos skiriasi tuo, kad naudojama raudonmedžio įvairios rūšis medžio ir jos skamba jau tembriškai žymiai sodriau. Tas pats, kaip jūs klausytumėt muziką iš jau medinių kolonėlių, kad ir nedidelių, bet jau tembrinis malonumas, sodrumas būtų žymiai malonesnis ausiai ir grot, aišku, yra maloniau. Kada profesionalus muzikantai rengasi gitarą pagal tai, kaip nori, kad jį skambėtų. Atitinkamai turi būti iš tokios medienos pagaminto, ar priekinė deka, ar galinė, ar šonai, nes tai suteikia tam tikrą tembrą, skambesį, sodrumą, garso ar kažkokias spalvas, kurios reikalaujamos. Šitos gitaros kainuoja žymiai brangiau, aišku, nuo 500 gali būti neribotai, iki meistrų darbo gitarų įvairiausius pagal užsakymą. Šitas gitaras renkasi, aišku, jau žmonės, kurie daug laiko skiria gitarai, ieško tam tikros spalvos, skambesio, atitinkamai pagal net jų atliekamą muziką pritaiko, kad gitaros skambesys atitiktų jų atliekamai muzikai ir jų sumanimu, jų emocijai išreikštai.